Vilniaus arkikatedra kiekvienam lietuviui yra sakrali vieta. Vytauto didžiojo statytos katedros sienos ir pilioriai išlikę dar iki šiol. 14 amžiuje pilies bažnyčia, vadinta katedra, tapo Vilniaus vyskupystės ir pirmojo vyskupo Andriaus ištikimybės priesaikos šventajam sostui vieta. Palaimintasis Teofilius 1936 metais lankęsis Vilniuje, pavadino jį šventu. Pagrindinėje šalies šventovėje Teofilius mintimis prašė šventojo globėjo Kazimiero užtarimo Lietuvai. Čia gyveno jo brolis Vilniuje, tada buvo grįžęs po antrojo įkalinimo ir kartu lankėsi Aušros vartuose. Aušros vartai ypatingai visuomet jo gyvenime buvo labai brangus. Vilniaus arkikatedra. 2017 metų birželio 24 dieną, laukiant beatifikacijos iškilmių Vilniaus katedroje, prasidėjo Dievo palaimos kupinas įvykis. Beatifikacija pagal tam tikrą reglamentą turėjo vykti Kaišiadoryse, bet suvokiant tai, kad Teofilius Matulionis yra be galo reikšmingas visai Lietuvai, ir kartu Teofilius yra kaip simbolis, kaip ženklas daugybės žmonių, kurie kentėjo, buvo persekiojami, kurie žuvo, mirė, buvo nukankinti. Ir kad tokia beatifikacija pirmą kartą per visą Lietuvos istoriją vyksta Lietuvoje, vyskupai nutarė, kad beatifikacijos iškilmės vyks Vilniuje. Tikrai buvo jaudinantis momentas, kada Teofilių išlydėjome iškilmingai iš Kaišiadorių katedros per Kaišiadoris automagistralį į Vilnių. Važiavo kartu ir vyskupai, ir kunigai, ir tikintieji, lydėjo taip pat baikeriai. Ir vykome į Vilnių, į beatifikacijos iškilmes, iš kurių jau grįžo palaimintojai. Bažnyčia turi labai seną tradiciją melstis prie šventųjų, ypač kankinių relikvijų. Labai džiugu, kad Vilniaus arkivyskupo Gintaro Grušo iniciatyva Vilniaus arkikatedroje bazilikoje yra Lietuvai labai brangių šventųjų relikvijos. Čia Vilniaus katedroje Teofiliaus relikvijos yra kaip ženklas ir liudijimas žmonėms tos pačios draugystės su Dievu. Tikėjimas yra tai, kas duoda tą transcendencinę dimensiją visam žmogaus buvimo egzistencijai, todėl Vilniaus ypač katedroje Lietuvos širdy Teofiliaus relikvijos yra savo vietoje. Už mūsų tėvynės laisvę, už tikėjimo kankinius, už Teofiliaus paskelbimo palaimintojų, už mūsų jaunimą, už gyvus ir mirusius artimuosius ir ypač už tai, kad Jėzus visada yra arti. Tie, kurie yra viešpaties akivaizdoje ir žvelgia jo veidą, gali ir nori mums padėti.